Sveiki vaikai, šiandien jums papasakosiu istoriją iš vieno popieriaus lapo. Kartą gyveno karalius štai tokiuose rūmuose ir tas karalius buvo labai nelaimingas. Todėl vieną kartą tas karalius nusprendė iškeliauti į pasaulį ieškoti laimės. Susidėjo visus reikalingiausius daiktus. Ir karūna, kurią tuo metu jisai nešiojo ant galvos. Štai šitaip. Nusiėmė ir išėjo į pasaulį kaip paprastas žmogus. Beidamas pamatė antytę. Ir ta antytė buvo įstrigusi tarp žolių. Taigi jis jai padėjo ištraukti atsargiai kojytes ir jį patenkinta nuplaukė tolyn. Beidamas toliau, jis išsigando, nes pamatė lapės veidą. Lapės galva buvo įstrigusi tvoros plyšyje ir ji buvo labai nelaiminga. Taigi karalius nusprendė jai padėti ir atsargiai ištraukė jos galvą iš tvoros ir ji patenkinta nulėkė tolyn laukais. Ir tuo metu, kaip tik prie jo kojų atsitupė šuniukas. Ir ta šuniukas labai norėjo žaisti. Taigi karalius nusprendė kartu su juo pažaisti, kol laiminga šuo parlėkė į savo sodybą. Taip beidamas karalius priėjo jūrą, kurioje išvydo ruonį. Ir tas ruonis dar buvo labai jaunutis, nemokėjo nei žvejoti ir buvo alkanas. Ir karalius sugalvojo, ką padaryti. Jis pamatė netoliese žveją ir paprašė žvejo padovanoti vieną štai tokią didelę žuvį. Ir ta žvejys sutiko ir kai karalius pamaitino ruonę, šis iš laimės net suplojo savo plaukmenim ir nuplaukė tolyn. O karalius tuo metu įlipo į laivą ir plaukė toliau. Tačiau, kai priplaukė kitą krantą, pamatė, jog ant kranto guli jūros žvaigždė. Ir be vandens ši žvaigždė būtų numirusi. Taigi karalius greitai ją pačiupo ir numetė į jūrą. Taip išgelbėdamas jai gyvybę. Jau susirašė plaukti toliau, tačiau prie jo priplaukė dvi valtis, kuriuose buvo žmonės ir jie prisistatė, kad yra iš salos, kurioje gyvena išminčius. Taigi karalius nusprendė plaukti kartu su jais ir jie priplaukė salą su štai tokiais dideliais kalnais. Ir tie žmonės pasakė, jog išminčius gyvena štai tokiame namelyje ir galbūt galima pasakoti apie laimę. Taigi karalius užlipo į tą aukštą kalną ir nusprendė pasibelsti į duris. Kai pasibeldė ir išminčius jas atidarė, tai karalius papasakojo visą savo istoriją ir paklausė, kaip čia yra, kad pradžioje buvau nelaimingas, o dabar jaučiuosi laimingas. O išminčius jam atskleidė paslaptį, kad visa ko paslaptis yra gera širdis. Taigi, kai dalinamės laimę, tai ta laimė padvigubėja. Ir aš manau, vaikai, kad jeigu jūs darysite gerą kitiems, ir jūs patys pasidarysite žymiai laimingesni. Labas rytas, brangus broliai ir seserys.
Sveikinu Jūs šį sabatos rytą, apaštalo Pauliaus žodžiais, malonė ir ramybė Jums nuo Dievo, mūsų Tėvo ir Viešpatės Jėzaus Kristaus. Prieš pradėdami šį mūsų dvasinį apmąstymą, kviečiu nulenkti mūsų galvas ir paprašyti, kad dangaus Tėvas dalyvautų mūsų pamaldose. Pasimelskime. Gerasis mūsų dangaus Tėve, artinamės prie Tavo malonės sosto per mūsų Viešpatį Jėzų Kristų. Šloviname Tave ir garbiname, nes Tau vienam priklauso šlovė ir garbė. Dėkojame dangaus Tėve, kad ir šią sabatos dieną, šį sabatos rytą vėl suteikė mums galimybę šlovinti Tave ir dalyvauti pamaldose. Dangaus Tėve, prašome Tavo ramybės, Tavo artumo, Tavo palaimos, kad kiekvienas žmogus, klausydamas, girdėdamas šiuos Tavo žodžius, galėtų atrasti paguodą, viltį, meilę, ramybę ir pasistiprinti dvasiškai, pasisemti dvasinės stiprybės ne tik šiai dienai, bet ir ateinančiai savaitei. Stiprink mūsų Viešpatį, globok ir guosk, prašom to Viešpaties Jėzaus Kristaus vardu. Amen. Šį rytą aš noriu su jumis, brangiai, atsiskleisti apaštalo Pauliaus laiško, pirmą laišką korintiečiams pirmąjį skyrių. Atsiskleiskime pirmą apaštalo Pauliaus laiško korintiečiams pirmasis skyrius 10 eilutę. Ir apaštalas Paulius rašo: broliai, Viešpaties Jėzaus Kristaus vardu maldauju jūs, kad visi vienaip sutartumėte ir pas jūs nebūtų susiskaldimų, kad būtumėte vienos dvasios ir vienos minties. Norėčiau atkreipti dėmesį, kad apaštalas Paulius pavartojo labai stiprų žodį maldauju jūs. Štai kaip svarbu apaštalui Pauliui pasirodė ir aišku ir mums, šventai dvasiai vadovaujant, svarbu palaikyti vienybę. Biblija moko, kad vienybė yra mūsų stiprybė. Vienybė tarp bažnyčios narių. O susiskaldimas, dėja, yra mūsų silpnybė. Kai žmonės tikintis dabartinio laiko žinia yra vieningi, jie skleidžia aplink save gyvą, matomą, malonę įtaką. Dėja, Šėtonas tai puikiai supranta. Todėl jis siekia sugriauti Dievo tiesos įtaką, sukeldamas kartų susvetimėjimą ir nesutarimus tarp Dievo tautos, tarp Dievo bažnyčios, Dievo šeimos narių. Taigi Kristaus perspėjimas apaštalui Petrui, tuo metu mokiniui Petrui, parašytas Luko Evangelijos 22 skyriuje. Kviečiu atsiskleisti Luko Evangelijos 22 skyrių. Ir ten perskait nuo 31 lygi 32 eilutės ir noriu pasakyti, kad šis Kristaus perspėjimas yra labai aktualus ir mums. Štai ką Viešpats tarė. Simonai, Simonai, štai Šėtonas pareikalavo persijoti jūs tarsi kviečius, bet aš meldžiuosi už tave, kad tavasis tikėjimas nesusviruotų, o tu sutvirtėjęs stiprink brolius. Viešpas Dievas patikėjo mums ypatingas tiesas, kad galėtume jas paskelbti pasaulį. Ir šiandien skelbiama paskutinė Viešpaties gailestingumo žinia, trijų angelų žinia. Mes bendraujame su žmonėmis, kurie netrukus stos prieš Dievo teismą. Taigi, kokie atsargus turi būti kiekvienu, mes turime būti kiekvienu mūsų žodžiu ir poelgiu, kad mūsų asmeninis pavyzdys galėtų vesti žmonės link Kristaus, pas Kristų. Su kokiu rūpestingumu turėtume stengtis pateikti tiesą, kad kiti, apmastydami jos grožį ir paprastumą, nuspręstų ją priimti, įtikėti Viešpačiu Jėzų Kristumi, priimti kaip savo asmenį gelbėtą. Jei mūsų charakteris liudija apie tiesos galę, tada mes tapsime nulatinė šviesa kitiems, gyvų laiškų, atpažįstamų ir visų žmonių skaito. Šiandien neturime suteikti vietos savo sieloje žmonijos priešui,
šetonui puoselėti nesutarimus, nesantaikas ir ginčius. Nes prie kiekvienos nesantaikos, prie kiekvieno ginčio, prie kiekvieno nesutarimo šetonas ieško galimybės įeiti į bažnyčios vidų tarp žmonių ir sukelti kivirčius. Vienybė ir meilė, kurie turėtų egzistuoti tarp jo mokinių, buvo pagrindinis klausimas paskutinėje gelbėtojo maldoje prieš jo nukryžiavimą. Apie tai skaitome Jono Evangelijos 17 skyrius nuo 17 iki 21 eilutės. Šiandien labiau nei bet kada Dievo tauta turi susivienyti, nes mūsų laukia didysis persijojimas. Taigi, nagrinėjant šitą temą apie persijojimą, užduokime savo klausimą. Kodėl reikalingas persijojimas bažnyčios narių tarpe? Biblija sako, kad šiuolaikinė bažnyčia, kaip ir visų laikų Dievo žmonės, reikia apvalyti ir kad persijojimo tikslas yra atlikti šią užduotį. Dievas pažadėjo mums, kad bažnyčia bus apvalyta. Apie tai skaitome Elenos Vait knygoje Dvasinės dovanos 2 tomas puslapis 201. Bet kaip viešpats Dievas tai padarys? Ar jis davė mums atsakymą į šį klausimą, kad galėtume kompetitingai dirbti su juo, ar paliko mus tamsoje? Biblija sako, Amoso knyga, 3 skyrius 7 eilutė, tikrai viešpats Dievas nedaro nieko, pirmą nepreiškia savo užmoje savo tarnams pranašams. Citata iš Amoso knygos 3 skyrius 7 eilutės. Taigi turime būti dėkingi viešpačiui, kad jis atskleidė, kaip mūsų gretose bus įvykdytas persijojimas. Tai yra mūsų šios dienos tema. Senovėje, taip pat ir dabartiniu metu daugelį pasaulio šalių, žmonės pelus nuo grūdų atskiria kuldami ir sijodami, persijodami tuos grūdus. Pirma, jie kulia grūdus, kažko juos pašalina iš varpų, galbūt kai kuriuose vietose tiesiog sutrypia gyvūnų kanopomis, ar netgi kai kuriuose vietose pervažiuoja per juos vežimu. Tada jie išmeta grūdus iš aukštin, virš galvų, leisdami pakankamai stipriam vėjui nupūsti nenaudingus pelus ir leisti švariems grūdams nukrysti ant žemės. Dievo pranašai, naudodamiesi grūdų sijojimo persijojimo procesu, iliustravo viešpatės bažnyčios apvalę. Kviečiai ir pelai lieka kartu, kol bažnyčia neprasideda išbandymai ir kova. Ateis laikas, kai melagingos doktrinos, nesantaika, persiekimo vėjai nuneš pelus nuo bažnyčios. Bažnyčia, kaip simboliškai kūlimo aikštelė, liks pilna prinokusių grūdų. Ir kaip daugelio atveju, sijojimas Palestinoje buvo atliekamas vakarais, kai stipriausi vėjai buvo palankiausi, taip ir bažnyčios narių persijojimas įvyks, kai bažnyčia aplankys persijojimo tamsa. Dievas leidžia aplinkybėms mus išbandyti, kaip tai buvo ir patriarcho Jobo atveju. Taigi, užduokime savo klausimą, kurį bandysime šiandien atsakyti. Kaip viešpas Dievas išbando persijoja savo žmonės? Apie pagundas Biblija mums sako, ir ne vienas gundomas ten nesako, aš esu Dievo gundomas. Dievas negali būti gundomas į piktą ir pats nieko negundo. Kiekvienas yra gundomas savo geismo pagrobtas ir suviliotas. Jokūbo laiškas, 1 skyrius, 13-14 eilutės. Jums tekę išmėginimai tai yra žmogiški. Dievas ištikimas, jis neleis jūsų mėginti virš jūsų jėgų, bet su išmėginimu duos ir išeiti, kad galėtumėte atsilaikyti. 1 laiškas korintiečiam, 10 skyrius, 13 eilutė. Taigi, supratus abi ištraukas, paaiškėja pagundos prigimtis. Tai yra, galim būtų pasakyti, kad vienas iš būdų, tai yra, kada žmogus vienas iš būdų, kurį viešpats naudoja persijoti, išbandyti, atrinkti, jeigu taip galima būtų pasakyti, padaryti atranką savo vaikų tarpe, tai yra būtent pagundos. Ir šios Biblijos vietos aiškiai sako, Dievas nėra gundytojas, priešingai, viešpats suteikia jėgų įveikti pagundą,
kaip mes ir skaitėme Apaštalo Pauliaus laiške. Būtent persijimų metu mums taip labai reikia dvasinės stiprybės. Didžioji kova mums perdoda viešpaties mintį, kurią užrašė viešpaties pranašė. Visi bus išbandyti. Pagunda atskleis tikrus krikščionis. Didžioji kova puslapis 625. Šėtonas supranta mūsų paveldėtus ir įgytus polinkius į nuodėmę ir sumaniai sukuria pagundas, kurios bus patraukliausios mūsų charakteriui ir mūsų asmenybei. Dievas ketina atskleisti mums mūsų natūralius, dėja pažeistos mūsų prigimties polinkius, kad suprastume nuodėmingus savo širdies troškimus. Todėl labai svarbu žinoti, suprasti mūsų nuodėmingos prigimties polinkius. Būtent tai yra labai svarbi tyriamojo teismo dalis. Tai yra viešpas padeda mums suprasti, kur yra mūsų silpnybės. Tai vyksta dabar, dabartiniu laiku. Kitas būdas, kaip vyksta persijimas, tai yra prisirišimas prie pasaulio siūlomų pagundų ir malonumų. Viešpaties pranašė Elena White rašo, kad pasaulis yra įrankis, kuris persijoja bažnyčią ir patikrina jos narių tikėjimo tikrumą. Pasaulis siūlo pagundas, kurios jei bus priimtos supriešins tikinčių gyvenimą ir jo, aišku, arba jos tikėjimo išpažinimą. 7 dienos adventistų bažnyčios Biblijos komentaras, 6 tomas, puslapis 1102. Viešpas Jėzus mokė. Niekas negali tarnauti dviem šeimininkams. Mato Evangelijos 6 skyrius 24 eilutė. Ir šventosios dvasios paragintas apaštalas Jokūbas teigia, kas nori būti pasaulio bičiuliu, tas tampa Dievo priešu. Jokūbo laiškas 4 skyrius 4 eilutė. Dėl savo puolusios prigimties kiekvienas iš mūsų turi būdingų polinkių mėgdžiauti pasaulį ir eiti jo keliu. Tai visų pirma susiję su televizija. Televizija yra kenksmingesnė nei bet kuris kitas 20 amžiaus išradimas. Galima būtų netgi teikti, kad televizija tapo 20 amžiaus masinio naikinimo ginklu, nes užpildo žmogaus mintis tokia informacija, kurie atitraukia žmogų nuo Dievo. Dar vienas svarbus būdas, svarbi mintis, kalbant apie pagundas, tai yra gerovė ir nelaimė. Šėtonas bando mūsų naikinti dar vienu būdu, būtent įstumdamas į ekstremalias aplinkybės. Esant palankioms aplinkybėms, bažnyčios nariai gali entuziastingai išpažinti savo įsitikinimus, tačiau susidūrę su sunkumais, dėja daugelis atsisako savo tikėjimą. Todėl sunkumai išryškina, atskleidžia tikrasias tikinčių vertybės. Bet nepamirškime, kad pavojus slypi ir gerovėje. Siūlau atidžiai įsiklausyti tai, ką rašo viešpaties pranašė. Cituoju. Vargas ir nelaimė sukelia liūdesį, tačiau pavojingiausias dvasiniam gyvenimui yra klestėjimas. Jei žmogus nepasiduoda Dievo valiai, jei jis nėra pašventintas Dievo tiesa, klestėjimas nebejotinai sukels jame aroganciją. Citata iš knygos Pranašai ir karaliai, puslapis 60. Taigi mums grėsia pavojus iš dviejų pusių – prarasti tikėjimą nelaimėse ir atsargumą gerovėje. Apaštalas Paulius moko, kaip išvengti šių pavojų. Cituoju, nes aš išmokau būti patenkintas savo būklę, esu patyręs ir vargo ir perteklius. Visa, ko teko ragauti, buvau sotus ir alkanas, turtingas ir beturtis, ir galiausiai, Paulius prideda, aš visą galiu tame, kuris mane stiprina. Laiškas Filipiečiams, 4 skyrius, nuo 11 iki 13 lūtės. Taigi tikras pasitenkinimas yra tokia protų būsena, mūsų minčių būsena, kuriai nieko ir niekas negali daryti neigiamos įtakos. Ji įgyjama tik nuolant bendraujant su Kristumi, sutelkiant savo mintis į viešpatį. Todėl mums labai svarbu yra stebėti, tyrinėti, galim būtų pasakyti, aiškiai apmastyti, kokios mūsų mintys ir gerasias mintys laikyti mūsų mintise, mūsų galvoje. Tai yra mylėti dievišką tiesą, dievišką mintį, o blogasias mintys kuo greičiau pašalinti.
Mes neturime leisti aplinkybėms daryti įtaką mūsų tikėjimui, bet turime būti nuoseklus savo krikščioniškoje patirtyje, nesvarbu, kas vyksta aplink mus. Dar vienas būdas, kaip įvyksta persijimas bažnyčių tarpe, yra klaidingos teorijos. Elena White perspėjo, kad šetonas pasiūlys įvairių teorijų, kad tik iškreiptų tiesą. Liudijimai bažnyčiai, 6 tomas, puslapis 129. Ji taip pat rašė, visokius keistus ir melagingus mokymus kelb žmonės tikintis, kad jie turi tiesą. Rinktiniai raštai, 2 tomas, puslapis 25, tos pačios autos. Tai reiškia, kad šetonas dirbs per žmonės, kurie yra įsitikinę, kad turi naujų ar papildomų tiesų arba jų originalų aiškinimą. Kodėl Dievas leidžia klaidingiems mokymams patekti į bažnyčios gretas? Pastebėkime, kad viešpats turi dvejopą tikslą. Viena vertus, leisdamas klaidingoms teorijoms, mokymams, erezijoms patekti į bažnyčią, Dievas kviečia savo žmonės prabusti. Pastebėkime, kaip tai apie tai rašė Elena White. Cituoju. Dievas pažadins savo tautą. Jei kitos priemonės nepadės, bažnyčios viduje atsiras erezijų, kurios atsijau žmonės atskirs javus nuo pelų. Liudimai bažnyčiai, 5 tomas, puslapis 707. Ji taip pat mokė, kad viešpats trokšta, kad tiesa būtų išryškinta ir taptų studijų ir diskusijų objektų, net nepaisant paniekinančio požiūrio. Žmonių protas turi būti pažadintas. Kiekviena kova, kiekvienas iškraipiamas, bet koks noras apriboti sąžinės laisvę, tarnauja Dievo rankose kaip priemonė pažadinti protus, kurie kitų atveju liktų užmigę. Citatos pabaiga iš Kalno pamokslo puslapis 33. Viešpats žino, kad jo žmonės nėra pilnai aiškiai pasirengę krizei, kuri jų laukia. Jis supranta, kad jei nepabūsime iš dvasinio miego ir stropiau nestudijuosime Biblijos, tai neįveiksime išbandymą. Paskaitykime, ką Elena White rašė didžioji kova. Tik tie, kurie užgrūdino savo protą Biblijos tiesomis, atlaikys paskutinius didelius išbandymus. Leiskite man pakartoti. Tik tie, kurie užgrūdino savo protą Biblijos tiesomis, atlaikys paskutinius didelius išbandymus. Didžioji kova puslapis 593 iki 594. Todėl viešpats leidžia pranikti į bažnyčios vidų erezijoms klaidingiems mokymams ir net nepagarbai Biblijos tiesai, kad paskatintų mus studijuoti tas tiesas, kurios pagal jo ketinimą paruoš mus priimti Dievo antspaudą. Kita vertus, Dievas leidžia klaidingoms teorijoms atsirasti dar ir dėl to, kad atskleistų tikrąją savo tautos dvasę, kalbant apie jų tikėjimą išpažinimą. Paprastai į klaidingas teorijas žmonės reaguoja vienu iš dviejų kraštutinumų. Pirma, paviršutiniško proto žmonės bet kokią sensacingą idėją laiko tiesa. Sensacija? Įdomu. Bet apaštalas Paulius apie tai perspėjo. Apie tai skaitoma apaštalų darbų knyga 20 skyrius 30 eilutė. Taigi atsiverskime apaštalų darbų knyga 20 skyrius. Ir 30 eilutė. Ir štai ką jis rašo. Net iš jūsų atsiras tokių, kurie klastingomis kalbomis tenksis patraukti paskui save mokymus. Tokie asmenys tampa pažeidžiami. Juos gali nunešti bet kokie melagingų mokymų vėjai. Kitas kraštutinumas pasireiškia tuo, kad daugelis tikinčiųjų, žinančių tiesą, demonstruoja nekrikščionišką dvasę savo brolių ir seserų atžvilgių, pakliuvusių į problemą ar užkibusių ant klaidingų mokymų kabliuko. Tokie nepakantus asmenys pripildo bažnyčią netinkamą dvasę, kuri pasireiškia kaltinimais ir nesiekia pataisyti savo brolių seserų elgesį romumo dvasia. Taip kaip apaštalas Paulius rašo laiške Galatam 6 skyriuje 1 eilutė su romumo dvasia. Jie laikysis tokio požiūrio, jeigu jie laikysis tokio požiūrio, tai yra šie nepakantų žmonės, nepakantus kitų žmonių, kitų brolių seserų atžvilgių. Aišku, šitoje vietoje mes nekalbame, kad mes turim būti pakantus nuodėmei. Ne.
Mes negalim būti pakantus nuodėmė, tačiau turime mylėti žmogų. Bet jeigu jie laikysis tokio požiūrio, jie pakenks savo pačių tikėjimą. Svarbu pastebėti, kad be stipraus tvirto tikėjimo kovos vėjas ir klaidingi mokymai gali ir juos nunešti nuo bažnyčios. Abiem atvejais žmonių reakcija atskleidžia tikrą jų vertę, tikrą jų esmę. Būkime kantrus, leisdami šventai dvasiai persijoti bažnyčią. Leiskite man pabrėžti tą mintį, persijojimą vykdo šventoji dvasia, ne žmonės. Tačiau mes turime uoliai studijuoti šventai raštą ir pranašystės dvasios knygas, kad suprastume, kokia yra Dievo tiesa kiekvienu tikėjimo klausimu. Tik tada galėsime kompetitingai kovoti su paklydimu. Tačiau nebūkime priešiški, neįžeidinėkime savo klystančių brolių ir seserų bažnyčio, kad tuo pačiu neparodytume neteisingoje šviesoje savo kantraus mūsų mylinčio viešpatės Jėzaus Kristaus. Taip pat reikia pastebėti, kad dar vienas persijojimo metodas tai yra tiesioginis tiesakalbis liudymas. Kai žmonės sutelks dėmesį į šventą raštą ir Elenos Vait raštų mokymą, tai paskatins persijojimą tarp Dievo tautos, nes daugelis nepriims įkvėptų patarimų. Štai apie ką rašė pranašė Elena Vait. Pasiteiravau, ką reiškia matytas persijojimas. Ir man buvo parodyta, kad šį veiksmą paskatins tiesakalbis, tikras liudymas, įkvėptas patarimo, kurį Laudikijos bažnyčiai davė ištikimas ir tikras liudytojas. Šis patarimas palies širdis tų, kurie jį priims ir paskatins juos aukštai iškelti tiesos vėliavą ir ją tvirtai skelbti. Ne visi skelb šį patikimą tiesų liudymą, kai kurie maištaus prieš tai ir tai bus Dievo žmonių persijojimo priežastis. Elena Vait ankstyvieji raštai, puslapis 270. Skaitant šį tekstą galima daryti prielaidą, kad tas, kuris atmetė viešpatės Jėzaus Kristaus patarimą, bus persijotas arba atsijotas. Nors tai iš esmės tiesa, turime didžiai apsvarstyti aukščiau pateiktą teiginį. Čia prašytas žmonių pasipriešimas atvers širdis to, kuris kalba tiesioginį liudimą ir to, kuris jį priima. Kaip tai atsitinka? Savo tarnavimo metu mačiau žmonių, kurie bandydami apsaugoti bažnyčią ir Biblijos tiesas įžeidžia priešininkus, kai pastarieji atmeta jų žodžius. Pernelyg dažnai toks elgesys sukelia priešiškumą, pasmerkimą ir nemalonius jausmus, dėl kurių daugelis galiausiai palieka Dievo bažnyčią. Tačiau, kai tai daro tiesos gynėjai, jie atskleidžia tik savo savanaudiškumą ir pasididžiavimą. Biblija sako, didi ramybė mylintiems tavo įstatymą, jiems nėra suklupimo akmens. Psalme 118-165 eilutė. Jėzus sakė, kad tikri Dievo vaikai garbins į dvasę ir tiesą. Jono 4:23. Svarbu prisiminti, kad požiūris į paklydusius atskleidžia ne tik mūsų įsitikinimų teisingumą, bet ir tai, ar turime viešpatės Jėzaus Kristaus dvasę. Ar mes savo gyvenimu, savo veiksmais ir savo žodžiais išreiškėme Kristaus dvasę, kuris verkia ir meldė atleidimo tiems, kurie jį atmetė ir galiausiai nukryžiavo. Ši ypatinga Kristaus dvasė turi gyventi kiekviename iš mūsų. Paklausykime, ką šiuo klausimu moko pranašė Elena Vait. Cituoju iš knygos Kalno pamokslas. Citatos pradžia. Tik tada, kai pajusite, kad galite atsisakyti savojo orumo ir net atiduoti gyvybę užklystantį brolių, norėčiau pridėti ir seserį, tik tada jūs tikrai būsite iš rytinę rastą iš savo akies ir būsite ir galėsite padėti savo broliui. Būsite pasiruošę padėti savo broliui. Tada galėsite artintis prie jo ir paliesti jo širdį. Dar ne vienas suklydęs žmogus nebuvo nukreiptas į tiesos kelią pasmerkimu ar priekaištis. Leiskite man jums brangiai pakartoti šį sakinį prieš tęsiant toliau. Dar ne vienas suklydęs žmogus nebuvo nukreiptas į tiesos kelią pasmerkimu ar priekaištis.
Tesiu toliau citatą. Taip daugelis tik dar labiau atitolino Kristaus ir užkietino savo širdies įtikinėjimas. Supraskime šventosios dvasios įtaką. Sugražinti nusidėlį iš klystkelio ir ištaisyti daugybę nuodėmių gali tik romi dvasia. Švelnus, malonus elgesys. Kristaus apraiška jūsų charakterį darys teigiamą, kveičiantį poveikį visiems, kurie su jumis liečiasi, kurie su jumis bendrauja. Tegu Kristus mumise apsireiškia kiekvieną dieną ir per tave parodys kūrybinę galę. Jo žodis, jo nalanki, bet įtikinama galinga įtaka atkurti žmonės pagal gražų viešpatės Dievo paveikslą mūsų gyvenime turi veikti. Taigi, apibendrinkime, ką mes perskaitėme iš knygos Kalno pamokslo. Elena White labai aiškiai sako, priekaištais pasmerkimu neįmanoma atvesti žmogų iš paklydimo į tiesą. Tokiu atveju žmogus uždaro savo širdį tikinėjimams, nors mes tai galvojame, kad tai taip veikia šventoji dvasia. Ne, šventoji dvasia veikia per romę, švelnę dvasę, malonų elgesį. Dar kartą pakartokime, kad nebūtų nesusipratimo. Mes turime būti malonus su žmogumi, bet nepakantus nuodėmiai. Tarp nuodėmės ir žmogaus visada reikia aiškiai atskirti. Dievas myli žmogų, bet nekenčia nuodėmę. Taigi, paskutinė atsijojimo priemonė, persijojimo priemonė, kuri pagaliau persijos bažnyčios narius ir atskirs ištikimus nuo ištikimųjų, įvyks tuo laikotarpiu, kai bus paskelbtas valstybės sekmadienio šventimo įstatymas. Elena White rašo, netoli tas laikas, kai žmogus bus išbandytas. Žvėrie ženklas bus diegiamas mus priverstinai. Tuo metu auksas bažnyčiai bus atskirtas nuo šlakų. Liudimai bažnyčiai 5 tomas puslapis 80. Būtent šis išbandymas lems paskutinį 7 dienos adventistų bažnyčios apsivalymą. Visi, kurie negyvena harmonijoje su Dievo vadovavimu ir apreiškimu, paliks Dievo tautos likučius. Kodėl paskutinė mintis tokia svarbi? Šiuo metu, kai kurie broliai ir seserys bando atpažinti ištikimus tikinčiuosius bažnyčią, prisiminkime, tai neįmanoma, nes tik Viešpats žino, kas jam priklauso. Apie tai rašoma knygoje Liudijimai pamokslininkams, puslapis 61. Ir paskaitykime labai svarbų perspėjimą, kuri mums paliko pranašė dabar. Tegul niekas nebando suskaičiuoti Izraelio šiandien. Pranašai ir karaliai, puslapis 189. Turėdami ribotą pažinimą, negalime nustatyti, kuris žmogus yra ištikimas. Kai pranašas Samuelis, mes žiūrime tik į išorę, tačiau vienintelis Viešpats Dievas, vienintelis mūsų Viešpats Jėzus Kristus žino, koks iš tikrųjų yra žmogus. 1 Samuelio 16 skyrius 7 eilutė. Taigi, kokias išvadas galim padaryti po šių visų minčių? Visada buvo taip, kad žmogaus charakteris atsiskleidžia išbandymų metu. Skaitome apie tai paslėpti lobiai, puslapis 412. Kristaus nukryžiavimas ant Golgotos kalno atskleidė tikrą mokinių širdžių būklę. 1844 metų didysis nusivylimas atskleidė tikruosius Milerio žinios pasiekėjus. Dabar Viešpats iš savo malonės mums iš anksto praneš, koks bus mūsų paskutinis išbandymas ir kaip mes turime jam pasiruošti. Baigdami šią temą, įsiklausykime į tai, ką sako Viešpaties pranašas. Cituoju, Dievo meilė savo bažnyčiai yra neribota. Jis nenustoja rūpintis savo palikimu, jis apvalys savo bažnyčią, net ir panaudodamas tuos pačius veiksmus, kuriais apvalė žemiškai šventyklą, jo žemiškojo tarnavimo pradžioje ir pabaigoje. Liudimai bažnyčiai, 9 tomas, puslapis 228. Brangus broliai ir sesės, pagalvokime, ar Kristus savo žemiškosios tarnybos pradžioje ir pabaigoje išvalė šventyklą nuo nešvarumo? Nebejotinai, kad taip. Ir Elena White mums sako, kad Viešpas tą patį padarys ir su savo paskutinių dienų bažnyčia. Ar Kristus apvalė savo bažnyčią pradžioje savo tarnystės dangiškoje šventykloje, šventų švenčiausioje dalyje? Taip, per didėjį nusivylimą 1844 metais. Dabar, baigiantis Kristaus tarnystėje, kuriais atlieka dangiškos šventyklos, šventų švenčiausioje dalyje galime būti tikri, kad Kristus vėl apvalys savo bažnyčią nuo paskutinių laikų bažnyčią. Nuo tų, kurie neįtikėjo, nepasišventė pilnai Viešpačiu.
Tačiau Viešpats iš anksto perspė, kad tai vyks per krizę susijusi su sekmadienio įstatymų įvedimu. Visi, kurie priėmė tiesą dėka Dievo tarnų tarnystės, pagal savo sugebėjimus turi susivienyti su jais žmonių gelbėjimo darbe. Tai yra visų tikrų tikinčiųjų pareiga. Susivienyti žmonių gelbėjimo darbe, nesmerkimo darbe. Visi turi siekti šio didelio tikslo, ieškodami tinkamos vietos bažnyčioje ir kartu dirbdami meilėje, harmonijoje ir drausmėje. Su uolumu, nuoširdumu ir atsidavimu Dievo tarnai turėtų skleisti tiesos pažinimą visur ir visada. Tačiau jie turi budėti ir daryti viską, kas stiprina bažnyčios vienybę, bei stabdyti viską, kas silpnina bažnyčios vienybę. Viešpatės tarnai, tikrieji tikrišionys, visi žmonės, tikintieji, turi būti ypač budrus, kad bet kokie nesutarimai nepatektų į Dievo tautą. Tegul Viešpats padeda mums išlaikyti vienybę bažnyčią ir pasiruošti paskutiniam persijimui artimiausioje ateityje. Amen. Pasimelskime. Mūsų gerasis tėvės, mūsų gerasis tėvė, mūsų Viešpatė, dar sykį dėkojame tau, dar sykį šloviname tave, kad tu palikai šias nuostabias tiesas. Palaimink Viešpatę, kad mes priimtume tavo tiesas, išmoktume jas, mylėtume jas ir įgyvenintume savo gyvenimą. Ir ieškotume padėti, galimybės padėti žmonėms, savo broliams ir seserims, bet neskubėti jų smerkti. Tau Viešpatė priklauso garbė ir šlovė, tik tau vienam yra tiesa. Mes esam nuodėmingi ir todėl prašom apvalyk mus, atleisk mūsų nuodėmes ir paruošk mus savo tarnystė ir vesk mūsų amžinybės keliu į savo amžinasis buveinės į savo dangaus karalystę. Laukiame Viešpatė tavęs ir trokštame pamatyti tave ir susitikti su tavimi. Laimink Viešpatė žmonės, sauk ir globok juos prašom. Jėzaus Kristaus vardu. Amen. Thank you.